rytas, mėly Gustavo enciklopedijos žiūrovai. Aš esu specialusis radio stoties Benbenas korespondentas Triušis Padabadumas. Trumpai priminsiu, kas mūsų apylinkėse atsitiko prieš dvi savaitės. Ogi mūsų kraštai iš rytų pusės užplūdo žiurkės. Didelė, gerai organizuota, reguliari kariuomenė, kuriai vadovauja generolas Žiurkinas. Klastingas, agresyvus grobuonis. Žiurkės nori užgrobti mūsų namus ir sugraužti visas maisto atsargas. Gustavo enciklopedijos krašto gynybos komitetas, vadovaujamas profesoriaus Kalinausko, mobilizavo visas mūsų apylinkių kates, susirinko nemaža kariuomenė, kuriai vadovauja generolas Katinas Rainys. Jau dvi savaitės vyksta nuožmus mūšiai, tačiau kol kas lygiosios, nė viena pusė negali pasiekti pergalės. Todėl dabar abi kariuomenės atsitraukia į gynybinės pozicijas. Žiurkės, beje, apsupo mūsų bičiulių, žmogėdrų giminės pilį. Nori ir ją užgrobti, nes tikisi pilies rūsiuose rasti gausias maisto atsargas. Tik kol kas neranda urvo, landos, pro kurią galėtų į tą pilį patekti. O aš priverstas tupėti šiame aukštai virš žemės iškilusime apžvalgos bokšte, nes ant žemės dabar vaikščioti pavojinga. Bet iš aukštai man viskas matosi, kas ten vyksta apačioje kaip ant delno. Todėl jei bus kokių naujienų, aš jūs būtinai apie tai informuosiu. O kol kas tiek žinių. Čia buvo specialusis radio stoties Benbenas korespondentas Triušis Padabadumas. Taip, taip, taip. Pavojingas žingsnis iš jūsų pusės, profesoriau. O mes mėginsime kontratakuoti. Oi, laida jau prasidėjo, mes eteryje. Sveiki, mėly bičiuliai. Nusibodo mums su profesoriumi Kalėdausku orlaivį skraidyti. Nusprendėme šį rytą pabūti namuose, pailsėti, šachmatais pažaisti. Matote, žaidimas jau įpusėjo. Mūsų šachmatai nestandartiniai, o štai tokie. Kariai iš Gustavo enciklopedijos Lietuvos istorijos skyrelio. Čia vyksta viduramžių karas, gal net Žalgirio mūšis, tarp vokiečių, teutonų, kryžiuočių ordino ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenių. Kryžiuočiams vadovauja Gustavas, o aš lietuviams. Bet to, šių šachmatų figūrėlės labai šiuolaikiškos, išmanios, valdomos mūsų mintimis. Rankų kilnoti nereikia. Na, Gustavai, tavo ėjimas. Gerai. Mano ėjimas E2, E4. Pirmin, o mes pamėginsime kirsti iš šono. Ką dabar darysi, Gustavėlį? Aš dar pagalvosiu. O jūs, mėly žiūrovai, pasižiūrėkite pirmąjį mūsų kūrybinės grupės parengtą reportažą apie vieną svarbų Lietuvos istorijos epizodą, kai Lietuvos kariuomenė mūšyje prie Oršos sutriuškino agresorius iš Maskvos. Ankstyva 1514 metų rugsėjo 8 rytą ties Orša prie Dniepro upės įvyko vienas kruviniausių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mūšių su Maskvos kariuomenė. Ivano Čelednino vedami maskvėnai susidūrė su didžiojo etmono Konstantino Ostrogiškio pulkais. Maskvėnų pusėje buvo didelė persvara – 80 tūkstančių karių, o Lietuvos tik 30 tūkstančių. Tačiau maskvėnus nugalėti padėjo Konstantino Ostrogiškio karo vado genijaus gudrybė. Nedidelėme glinėlyje pasaloje jis paslėpė lietuvių, artilerijos ir šaulių būrį. 17 amžiuje lietuvių istorikas Vijūkas Kojelavičius rašė. Konstantinas užvedė priešo raitelius, lipte lipančius jiems ant kulnų, tiesiai ant karo pabūklų ir pėstininkų. Baisi artilerijos salvės mogiai susigrūdusius raitelius ir išguldė ištisas maskvėnų kavalerijos eiles. Į nelaisvę pakliuvo Maskvos didžiojo pulko vadas Ivanas Čeledninas, daugybė aukštų karo vadų ir karių. Teigiama, kad mūšio lauke krito ne mažiau kaip 30 tūkstančių maskvėnų, kurie vėliau buvo palaidoti didžiuliuose pilkapiuose. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenė mūšyje neteko daugiau kaip 500 karių ir 4 žymesnių vadų. Triuškinantis pralaimėjimas Maskvos didžiojoje kunigaikštystėje sukėlė paniką.
Patyrę siaubingą šaunamųjų ginklų jėgą, maskvienai dar ilgus metus su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pajėgomis vengė susiremti atvirame lauke. Oršos mūšis karo meno istorijoje tapo pirmuoju ir klasikiniu artilerijos pasalos pavyzdžiu. Taigi, brangieji, mes su profesoriumi Kalėdausku tęsėme šio ryto šachmatų partiją. Kaip jau žinote, mūsų šachmatų figūrėlės yra išmanios. Jos valdomos mano ir profesoriaus Kalėdausko mintimis. Aš, Gustavas, šį kartą esu kryžiuočių kariuomenės vyriausiasis vadas, o profesorius Kalėdauskas – lietuvių. Be mūsų įsakymų ne viena figūrėlė nepajudės iš vietos. Kadangi mūšio sėkmė priklauso nuo mūsų vadų sumanimų slaptumo, įsakymus kariams duosime tylėdami. Mano mintis skaito ir įsakymus vykdo tik lietuvių kariai, o Gustavo kryžiuočiai. Štai pasižiūrėkite, aš pradedu. Fu. Labai temta kova. Reikalauja didelių proto pastangų. Gal padarykime nedidelę pertraukėlę. Nes žiūrovams norėjau parodyti pažintinį reportažą apie vieną architektūros šedevrą. Prancūzijos karalių rūmus Versalyje. Prancūzijos karalius Liudvikas XIV, arba, kaip jis pats save vadino, karalius Saulė, iš puikybės lygindamas save su senovės graikų dievu Apolonu, labai vertino grožį. Ir 17 amžiuje, apsnūdusiame Versalio miestelyje, netoli Paryžiaus, pastatė nuostabaus grožio rūmus, kurie išgarsėjo visame pasaulyje. Liudvikas XIV perkelė Burbonų dinastijos karalių rezidenciją į Versalį. 3 kilometrus pagal centrinės simetrijos ašį vakarus nuo rūmų plyti geometriškai išdėstyti rūmų pastatų ir parko ansamblių elementai. Versalio rūmai buvo statomi 50 metų. Aplink iškirsti miškai, nusausintos pelkės, o Versalį išvagojo 168 kilometrai vandens kanalų ir vietos gamtovaizdis visiškai pasikeitė. Didžiausiame pasaulyje muziejuje po atvirų dangumi trykšta 1400 fontanų. Kai Versalyje apsilankydavo užsienio pasiuntiniai, Liudvikas pirmiausiai išsivesdavo juos apžiūrėti karališkųjų fontanų. Svečiams vaikštinėjant po parką atsiverdavo nuostabi trykštančio vandens panorama. Fontanai iki šiol veikia be jokių energijos šaltinių. Čia išnaudotas palaipsnis reljefo nuolydis, kuris buvo kruopščiai išmatuotas 17 amžiuje astronomų išrastais prietaisais. Versalis tapo pavyzdžiu, pagal kurį vėliau buvo statomi rūmai visoje Europoje. Rūmų vidus spindi prabanga. Štai didysis 73 metrų ilgio koridorius – veidrodžių galerija. 17 milžiniškų veidrodžių atspindi nuostabius tolumoje plytinčius Versalio sodus. 18 amžiuje vienas dalykas buvo itin trokštamas visuose Europos karališkose rūmuose. Tai balto, beveik permatomo porceliano dirbiniai. Karalius netoli Versalio Sevro apylinkėse įkurdino porceliano fabriką. Sevro porceliano dirbiniai garsėjo gausiomis gryno aukso inkrustacijomis ir rankų darbo piešiniais. Kasmet prieš Kalėdas buvo eksponuojami nauji Sevro fabriko darbo indai. Tačiau Versalio statybų išlaidos sunkia našta prispaudė valstybės biudžetą ir sukėlė masių nepasitenkinimą. Galų gale Liudvikas XIV pasitraukė į ramę nuo šalia vilą, o Versalio rūmai buvo visiškai apleisti.
Na, ir kiek mes čia dar stovėsime? Jau visai baigėme sušalti. Kaip įsibrauti tą pilį, niekaip nesuprantu. Juk ten turėtume rasti gausybę maisto atsargų. Klausyk, kapitone, eik pašniukštinėti po apylinkės. Gal rasi kokį padarą, kuris parodys slaptą urvą, kuris veda į pilies požemius. Klausiau, generolė, tu jau nueisiu ir viską išsiaiškinsiu. Tai va, brangiai, profesorius Kalėdauskas paskambino mūsų bičiuliui Žmogėdrų pilies šeimininkui seneliui Žmogėdrui ir pasiteiravo, kaip jam sekasi. Vask normale, vask sveigyvi į mano mačiutildą krūt, sėdž šalia manęs, koins mezg. Ale dabar tas turizmo verslas nei šioks, nei bitoks. Dižiona, tie graužikai mūsų namus apsupa, blokava. Turistai nebegali užeiti. Į da pas mumis įsveč iš Vilnios Bastėjos pilės ir atkeliavęs Libins Baziliskas. Taip tas pas legendinis Libins Baziliskas. Nu tik ką jis beveiks, sėdž mūsų pilies paužėm nuobodžiaujui, savo gitarėlą groj, o... И да, Багрой, поклаусик. Ну, тива, та Слибинс байся да уквалга. Весус мусу продукцию байге прорит. Не бежону, ко я мир бедуать. Я, ну, тибо я укабед. Токс рупестельс, ги не лыки свеча алкана. Tuomet profesorius Kalėdauskas pasiūlė parodyti žiūrkiams slaptą urvą į Žmogėdrų pilį. Slibinas Baziliskas bus patenkintas, prarista žiūrkės lyg sotus ir žiūrkėmis atsikratysime. Slaptasis agentas Slapnas Pilypas, apsimetęs Elgetą, nuvilios žiūrkės prie to urvo. Mesie, želemanšpa, sižiūr, čia prancūziškai. Ponios ir ponai, aš jau 6 dienas nieko nevalgiau. Sušelpkite buvusį kariūną, praradusį sveikatą kovose už šalies laisvę. Duokite kokį eurą duonos kasniui. Neatsisakyčiau ir didelės riebios lašišos. Na, mėly bičiuliai, jūs ko gero manęs nepažinote. Čia juk aš, Lapinas Pilypas, persirengiau Elgetą, nes turiu įvykdyti svarbę Gustavo enciklopedijos apylinkių krašto gynybos komiteto užduotį. Nuvesti žiūrkės prie urvo, kuris veda į Žmogėdrų pilies požemius. Tuose požemiuose dabar svečiuosi alkanas Slibinas Baziliskas. Žiūrkės nueis į tuos požemius, o Slibinas jas... Atleiskit, nebegaliu kalbėti. Žiūrkė ateina. Ponės ir ponai, aš jau 6 dienas nieko nevalgiau. Už duonos kasnį galiu parodyti slaptą urvą, kuris veda į Žmogėdrų pilį. Ei, varguoli, ką tu ką tik pasakei? Tu žinai, kur yra slaptas urvas, vedantis į Žmogėdrų pilį? Jeigu parodysi, kuris yra, gausi iš manęs ne tik duonos, bet ir sūrio riekę. Štai pasižiūrėk. Oi, gerasi žmogau, už sūrio riekę aš galiu viską atiduoti. Ir slaptą urvą į Žmogėdrų pilį parodysiu. O ten žinai kiek, daug įvairių maisto atsargų. Ir grūdų, ir dešrų, ir sūrių. Aš pats ten nueičiau, tik tamsos labai bijau. O mes žiūrkės tamsos nebijome. Tik aš čia ne vienas, su draugais, taip sakant. Ves čionai tuos savo draugus. Slibino skrandyje, tai yra, tuose rusiuose visiems vietos užteks. Štai, mėly bičiuliai, tas urvas, kuris veda į Žmogėdrų pilies požemius. O tuose požemiuose maišai su grūdais, dešromis, sūriais ir kitomis maisto atsargomis. Mano šaunieji kariai, pagaliau jūs sulaukite savo triumfo valandos. Mūsų laukia karališka puota. Paskui mane! Vienas, du, trys. Ei, profesoriau, taip negalima. Jūsų kariuomenė nesilaiko taisyklių. Dabar turėjo būti mano ėjimas, tik tuomet jūsų. O figūrėlės juda kaip pakliuvo. O tavo kariuomenė laikosi taisyklių? Pasižiūrėk, kas čia vyksta. Kažkokia nekontroliuojama makalinė. Prisipažįstu, mano kariai mano įsakymų nebeklauso. Teisingai kažkas yra pasakęs. Karą pradėti gali vienas idiotas, o štai jį baigti reikalingos jau viso pasaulio pastangos. Kitaip nevaldomas karo gaisras sudegins viską, kas tik pasitaikys jo kelyje. Supratau. Mums kartu reikės imtis ryštingų priemonių, nes šitie žmogeliukai gali mano namą sugriauti. Mėly bičiuliai, dabar jūsų dėmesį šis tas gražaus. Aš jums parodysiu ir papasakosiu, koks mielas gyvūnėlis yra naminė katė.
O vėliau su Gustavu susitiksite virtuvėje, kulinarnių pamokėlį skirelėje. Laukinėje gamtoje žinomos 37 šių puikių, gracingų gyvūnų rūšis, kurios dar skirstomos į didžiasias ir mažasias kates. Mūsų mėla draugė, nedidukė naminė katė jau labai seniai atkeliavo į žmogaus namus būtent paskui žiurkės ir pelės, kuriomis žmonės norėjo nusikratyti. Katė tapo namų ramybės sergėtoje. Iš tiesų, jeigu jūs kankina nerimas, nemiga, brūkštelkite ranką per katės kailį, žvilgterkite į saldžiai primerktas akis, pasiklausykite jos unikalaus murkimo arba kaip kai kas sako burzgimo ir jums patiems ims merktis akis. Šie gyvūnai puikūs medžiotojai ir patys pavojingiausi visų graužikų priešai. Kačių, kaip sakiau, yra įvairiausių rūšių, mažų ir labai didelių, tik visus nukeliai vis vien labai panašus. Štai Amazonės baseino džiunglėse ant medžio supasi ilga odegė katė su savo mažiliu. Šios katės nepaprastai vikrios, karstosi medžiais kaip voverės, nes jų letenos tam labai pritaikytos, gali apsisukti 180 laipsnių kampu. Panašus į ilgą odegę katę, bet ne taip prisitaikęs laipėti medžiais, o celotas gyvena centrinės ir pietų Amerikos džiunglėse. Jis minta smulkiais graužikais, žuvimis ir krabais. Arakalas ant ausų galiukų turi šepetelius. Manoma, kad dėl to arakalai labai gerai girdi. Jie gyvena sausringose Afrikos bei Rytų Azijos vietovėse. Arakalai yra tikri paukščių gaudimo meistrai. Pačiumpa juos tiesiog ore. Sutemus medžioklėn išeina kita katė – servalas. Dėl didelių ausų servalai taip pat pasižymi gerą klausą. Per metus viena šios rūšės katė suėda apie 4000 graužikų. Mėly bičiuliai, šiandien mes pasigaminsime nesudėtingą patiekaliuką, nei mantrų, bet gardų desertą. Keptuvėje sviestį išsikepsime varškės sūrio riekeles su plaktais kiaušiniais ir maltais džiuvėsėliais. Aš turiu štai tokį nelabai didelį varškės sūrį, dar reikės šiek tiek maltų džiuvėsėlių, taip pat lydyto sviesto, 2 kiaušinių, žiupsnelio druskos ir truputėlį rūgščios spanguolių uogienės. Varškės sūrį supjaustysiu nelabai storais, bet ir nelabai plonais gabaliukais, riekelėmis. Sūrį supjausčiau dabar į dubenėlį, kuriame yra 2 kiaušiniai. Įversiu žiupsnelį druskos ir kiaušinius gerai išplaksiu šakute. Kiaušinius išplakiau. Į keptuvę jau galiu įdėti lydytą sviestą, tegul jis po truputėlį tirpsta. O dabar sūrio riekelės, iš pradžių pavoliosiu plaktose kiaušiniuose, džiuvėsėliuose ir tuomet tas sūrio riekelės galėsime kepti keptuvėje. Šitaip sūrio riekelės galime pavolioti kelis kartus kiaušinių plakinyje, džiuvėsėliuose, vėl kiaušinių plakinyje ir vėl džiuvėsėliuose. Šitaip išvaliotas sūrio riekelės, dėsiu į atskirą lėkštę, pasiruošiu kepti. Šitaip paruoštas kiaušinių plakinėje ir džiuvėsėliuose išvaliotas sūrio riekelės, jau galiu dėti į keptuvę, kurioje ištirpo ir įkaito sviestas. Kepsime sūrio riekelės iš abiejų pusių. Sūrio riekelės pavartysime, atkepsime iš abiejų pusių. Tik atsargiai, kad mūsų kepsneliai nesubirėtų.
Viskas jau beveik iškepė. Išjungsiu viryklę. Man reikia susitvarkyti stalą. Dabar trumpa pertraukėlė, o tuomet sūrio riekelės jau galėsime ragauti. Ariau, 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 tai va, mėly bičiuliai, varškė sūrio riekelės, išvaliotos plaktose kiaušiniuose ir maltose džiuvėsėliuose, sviestė keptuvėje jau iškepė, keletą jų įsidėjau į lėkštę, netrukus įsidėsiu spanguolių uogienės. Bet jeigu aš būčiau į kiaušinių plakinį dar įdėjęs, pavyzdžiui, trintų česnakų, viską išvaliosiu česnakais, tuomet tai jau nebebūtų desertas. Ir tokį patiekaliuką būtų galima valgyti su, pavyzdžiui, šviežiais pomidorais. Tai būtų labai gardu. Bet dabar įsidėsiu spanguolių uogienės ir bus gardus desertas. O, nagi, dabar jau paragausiu. Pasižiūrėsime, kaip viduje atrodo. Atspjausiu gabalėlį, pavoliosiu spanguolių uogienį ir paragausiu, būtinai paragausiu. Va čia taip bent desertelis. Paprastai lengvai pagaminu. Kaip varškės blinelį. Dar gabaliuką. Tobla. Mėly bičiuliai, po mūsų su Gustavu šachmatų partijos noriu ramiai paskaityti knygą. Pasisemti žinių, išminties, patirties. Nes šių dalykų ne tik vaikams, bet ir suaugusiems nuolatos trūksta. Ši laida jau baigėsi. Priminsiu, kad visas programas vaikams, bet kada galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. O mes ir vėl pasimatysime lygiai po savaitės, kitą sekmadienį, 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki!